Tarp prezidento ir valdančiųjų valstiečių verda žodžių mūšis, kas turėtų nuspręsti dėl koronaviruso vakcinos įsigijimo. Premjeras Saulius Skvernelis, sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga ir Ramūnas Karbauskis teigia, kad prezidentas turėtų sušaukti tarybą. Savo ruoštų Gitano Nausėdos patarėjas teigia, jokio posėdžio nereikia. Tiesiog ministras Veryga turėtų dirbti savo darbą ir nesikratyti atsakomybės. Esą valdančiųjų siekia nustumti klausimą nuo Verygos gali būti siejamas su vykstančiais ikiteisminiais tyrimais dėl milijoninių koronaviruso testų pirkimų. Vakcinos nuo COVID-19 įsigijimo klausimas yra svarbus visuomenės sveikatos klausimas, už kurį asmeniškai ir tiesiog yra atsakingas sveikatos apsaugos ministras. Keistai atrodo tas žanras dėl atskiro viešojo pirkimo kreiptis į valstybės gynimo tarybą. Mes kalbame apie viešąjį pirkimą. Valstybės gynimo taryba nėra viešųjų pirkimų komisija. Valstybės gynimo taryba svarsto svarbiausius valstybės gynimo klausimus. Tai tas atsakomybės prisiėmimas yra svarbus, reiškiantis, kad kiekvienas turi daryti savo darbą. Kiek teko skaityti komentarus prezidento komandos ir patarėjų, tai tikrai labai silpni tie komentarai ir nemotyvuoti, todėl kad žmonės, kurie turėtų prezidentui tą informaciją pristatyti, net nesusipažino su medžiaga. Tai kaip nežinant medžiagos galima susidaryti nuomonę, reikia ar nereikia valstybės gynimo tarybos ir sprendimų. Tai jeigu yra sprendžiama dėl geležinkelių, aš manau, kad COVID-as, kuris išjungia ne tik Lietuvą, bet ir visą pasaulį, yra tikrai nemažiau aktualus ir svarbus. Man labai gaila, kad vis tik tai nenukeliavo jis į šitą lygmenį, tai nėra kažkokios atsakomybės vengimas ar iš mūsų pusės, ar iš vyriausybės, bet tai yra tikrai sudėtingas, detalus klausimas, kurio mes ir detalių labai daug negalim pasakyti, nes tai yra konfidencialu ir būtent dėl to toks formatas ir siūlomas buvo.